Nepaisydami šios vasaros karščių, prie kurių galbūt jau reikėtų pridėti ženkliuką X, dauguma lietuvių šiemet traukė į mišką. Ir į mišką traukė ne tam, kad grįžtų tuščiomis, o kad pasipildytų vaistų, cigarečių ar alučio atsargas. Miško gėrybės ne vienam lietuviui šiemet papildė piniginę. O vasaros galiau sudirti nusprendė ir Londone nelabai ką pešė Aistė Almonaitė ir Skirmantas Jankauskas. Ne tik, kad pabandė, tačiau ir metė iššūkį profesionaliems grybautojams ir uogautojams, tikriems miško liūtams. Arba lušims. Lietuviams gerai žinomas posakis apie grybus ir uogas dzūkose šiemet iš dalies pasitvirtino. Dėl vasarą užklupusių karščių uogos ir grybai nederėjo taip gerai, kaip galėtų. Vis dėlto nusiteikę optimistiškai, žmonės į miškus vis tiek traukė. Dėl skirtingų priežasčių. Pinsas buvo biškį mažesnis, dabar jau didelis. Na, bet taip, dėl, noriu uždirbti biškį ir dėl įdomų. An oro šviesų pabūti miškoje. Nu, kokį uogą ten pavyksi, per dieną kokį 5 litrai, 4. Na, ne per dieną, bet daugiau kokį 5 valandų. Na, taip jau žiūri, kad biškį, linksmiau biškį. Ateini pas kolegę, sakai, nu, paeinam, pavaksysim per mišką. Na, visą problemą, jokį problemą. Ar rasim, ar nerasim, nesvarbu. Nu, kartais specialiai eini. Nu, ten reikia ten ant cigarečių uždirbti, analučio, tikrai sakant. Мне не хватает лекарства вот, купить пенсии. Мужа нет работы, без работы, поэтому вот, мы ездим в лес. Так бы не ездила бы никогда. Апсимока, таким вот пролезть в мешке келестас ваундас? Так, так, так. И яга, вот, вайкшет, орес гарес. Так, и бишки ера. Šeimai galima nusipirti ką nors. Nusprendėme ir mes atlikti eksperimentą, pasižiūrėti, kiek įmanoma užsidirbti, renkant miško gėrybės. Kad būtų įdomiau ir linksmiau, pasikvietėme pagalbom patyrusi grybautoją Bronislavą ir uogautoją Olegą. Sutarėme palenktyniauti, kas per 2 valandas surinks daugiau miško gėrybių, jie ar pinigų kartos komanda. Tačiau prieš visai patraukdami į mišką pasiteiravome Šalčininkų miškų urėdo, ar į visus Lietuvos miškus galima laisvai eiti. Miškininkas patvirtino, kad tiek valstybiniai, tiek privatus miškai Lietuvoje yra laisvai lankomi. Tačiau jis patarė iš pradžių pasirinkti informacijos apie vietovę, kurioje ketiname grybauti. Jeigu ruošiesi lankytis nežinomame miške, nežinomai teritorijoje, aš visuomet patarčiau prieš tai pasirinkti informacijas, ypač pasidomėti, kokios miškų urėdijos, kokios girininkijos teritorijoje lankysiesi. Kadangi jeigu vis tik taip atsitiks, kad, sakykime, pasiklysite ar panašiai, tai, sakykime, susisiekus bendruoju pagalbos telefonu, jau galima bus daugmaž pasakyti, kokios girininkijos teritorijos esate, tai tada bus galima nukreipti pas vietinį miškininką, kuris jau padės jūs surasti. Geriausia, pasak miškininko, grybauti nenuklystant iš palikto automobilio matymo lauko. Tačiau jei vis dėlto norite grybų ieškoti toliau, reikėtų einant mišku įsiminti neįprastas vietas – nuvirtusi medį, keliuko posūkį ar didesnį akmenį. O šiaip galiu patarti ir pasakyti, kad visi Lietuvoje miškai yra suskirstyti į 50 hektarų kvartalus. Ir jie yra atriboti 4 metrų pločio kvartalinėmis linijomis arba keliukais. Ir susikirtimo taškuose visada stovi stulpas su skaičiumi. Tai štai, jeigu pasiklydote, tai būtinai susiraskite tą kvartalinę liniją. Ta kvartalinė linija eikite iki susikirtimo taško ir tenais matysite užrašytą skaičių. Tai štai paskambinę pagalbos telefonu ir pasakė tą skaičių, tada tikrai nesunkiai jūs surasime. Išklausę patarimų leidžiamės į miško gelmę. Toliai eiti nereikia, jau prie pat kelio pirmosios uogos bruknės ir mėlynės. Apskabiusi pirmąjį uogų krūmą brendu toliau. Uogos raudonuoja, kur pažvelgsi, tačiau štai ir pirmosios voveraitės. Reikia rinktis, ką geriau rankioti – grybus ar uogas. Pasak miško gėrybių rinkėjų, 2 zuikių vienu metu nenušausi. Na, jeigu augaujam, tai augaujam. Jeigu grybau, tai jau kitą jau darbą. Eini uogų, bet randi grybą. Nu, šitą jau grybai pirmutinę, o paskui taip išėna, kad tuščiom visą dieną. Nei tu, nei tu, nepririnkit. Pasirenku grybus.
Tačiau šiemet grybų Lietuvos miškuose nelabai daug, sausra juos išdžiovino. O ir sėkmės čia reikia. Priklausimai, kaip žinot, loterija. Kartais lakstai visą dieną nieko nerandė. Kartais ateini, kaip pas man būdavo, nu, aikštelė gal 10 kvadratų kyberas, nu, tai iš vienos vietos. O dabar parvadykit man tą vietą, aš neprisimenu, kur aš ten tą kyberą apsirinkau. Kad, nu, užmiršt. Nuo fortūnos priklauso ir uždarbis. Į koždą dieną būna, vieną dieną buvo 21 ryto, atrą dieną 35, nu, tai būna uždirba, nu, per šitą, o dabar per mėnesį, man išėjo kokį beveik 200 ryto uždirbis. Na, jeigu gerą dieną, tai 20-30 litų ten galima pavaryti. Jeigu taip, nuo ryto iki 5 gal 6 vakarų. Nu, visą dieną praktiškai. Įmanoma. 5-6 kilos valgo pririnkti. Nu, va, jeigu dabartinė kaina 7-20, jeigu 6 kilos, tai primeskit. 50 litų kažkur. Nu. 2 valandos miške praeina akimirksniu. Ir štai žiūrim, kaip kam sekėsi. Vertinant iš akies, pinigų kartą laimėjo. Tačiau kiek litų šie grybai verti? Kaip sako grybautojai, jeigu palyja, miške grybų daug, tačiau iš to naudos maža. Supirkimo punktuose lietingą dieną už kilogramą voveraičių galima gauti vos 4 litus. Sausą dieną miške žinoma grybų mažai ir jie yra lengvi. Tačiau supirkimo punktuose jų kaina iš karto šokteli. Tokią dieną už kilogramą voveraičių supirkimo punkte galima gauti 10 litų, turguje už litrą net 7 litus. Žinoma, sausą dieną reikia kur kas smarkiau pavargti, kad pririnktum pilną kibirą grybų. Grybų supirktuvėms šį vasarą irgi ne iš geriausiųjų. Nu, per dieną buvo, kaip mėlynės neždavau per pusę tonos. Čia. Gerai neždavau. Dabar jau nėra šitų jau ogų mėlynių. O grybų? Nu, grybų apie 100 kilogramų per dieną. Mikške buvo daug ogų čia pas mus. Buvo daug. O dabar kaip karstis, gal ir borovikų nebus. Nes lietaus nėra, jau voveruškos šitas tokias. Lietaus reikia. Vis dėlto miško gėrybės priduoti norinčiųjų netrūksta. Žmonės, norėdami užsidirbti duonai, kad ir skystai, atneša ir po 200 gramų grybų. Vis du litai. Juo labiau pasirodo Lietuvos įstatymai leidžia prekiauti savo surinktomis miško gėrybėmis ir visą pelną, nelito neduodant valstybei susišluoti savo kišenę. Pagal gyventojų pajamų mokesčio įstatymą gyventojų pajamos už miško surinktas miško gėrybės, uogus grybus, per metus, jeigu gyventojas uždirba tokių pajamų 10 tūkstančių ir mažiau, jos neapsimokestina. Tik tai viršijanti dalis, jeigu per metus gyventojas už pačių surinktas miško gėrybės, uogas, grybus uždirba daugiau kaip 10 tūkstančių, tai nuo viršijančios dalies reikia mokėti gyventojų pajamų mokestį ir tas pajamas deklaruoti metinėje gyventojų deklaracijoje. Vis dėlto prekiauti grybais ir uogomis galima ne visur. Realizavimo vietos miško gėrybių, aišku, turėtų būti, kaip aš suprantu, turgavietės, savivaldybės nustatytose vietose arba gal ir kitose vietose, bet manau, tai turėtų netrukdyti eismui ar eismo dalyviams saugumui, bet čia tikrinti ir prižiūrėti tokią reikalą turėtų, manau, policija. Vis dėlto tai yra reglamentuota atitinkamais įstatymais realizavimo vietos, nors matom, kad gyventojai pardavinėja labai plačiai.